Šiandieną noriu pasidžiaugti kartu su visais susirinkusiais. Anonsuojame dvi puikias monografijas. Be abejonės vieno iš produktyviausių šiuo metu lietuvių rašytojų, filosofų, fenomenologų. Šių monografijų atsiradimo istorija iš tikrųjų susijusi šiek tiek ir su manimi. Prieš porą metų Vilniaus universiteto rankraščių skyriuje pradėjo tvarkyti su Brigita Gelžinyte Algio archyvą. Redagavome straipsnius, kurie nebuvo publikuoti niekur. Ir surinkome daug įdomių ir iš pranešimų tekstų, ir iš straipsnių ir angliškų publikuotų anksčiau, ir lietuviškų dar nepublikuotų. Ir su Algiu diskutuodami kažkaip nusprendėm, kad gal net geriau būtų padaryti savarankiškas monografijas nei straipsnių rinkinius. Jau praeitų metų pirmoje pusėje turėjome pirmus juodraščius, vėl kibome intensyviai darbus. Kaip garsiai. Ir štai mes jau turime knygas, kurios knygų lentynuose pasirodys kelių savaičių bėgyje. Kosminė sąmonė su puikia trumpa recenzija Arūno Sverdiolo iš kitos pusės. Galbūt tada nuo jos ir pradėkime, duosiu Arūnui žodį. Aš šiandien neketinu čia gilintis į patį knygos turinį, nes jūs dar jos nesat skaitę. Aš nesugebėčiau per keliolika minučių aptarti ir pristatyti, kaip dabar sako. Ta knyga ir pati prisistato. Viršelį užrašyta Algis Mickūnas, kosminė sąmonė. Tai šitą pažintį gali jau tęsti tik skaitytojas, jau dabar žodis yra, ne? Tai jis turi užmegztą pokalbį, skaitydamas, įsiskaitydamas, o ne klausydamas, ką koks nors kitas asmo gali apie tai pasakyti, ypač trumpai. Tai yra sudėtinga knyga, jos negalima skaityti greitai, nepakanka ją perskaityti vieną kartą, bet skaitoma jinai pasirodo skaidri, jinai vis skaidrėja gilinantis. Tai aš geriau šitą pasakysiu jums tai, kas lieka aplink šitą knygą ir iš savo asmeninės patirties. Algis atvažiuoja pastarosius 20 metų į Lietuvą ir jo universitetinių ir viešųjų paskaitų yra klausęsi visai nepedavant tūkstančiai žmonių. Ir daugybė yra su jo kalbėję, ne tik auditorijose, bet ir įvairiausiose užstalėse. O kalba jis išimtinai apie filosofinius dalykus, visą kitą jį mažai domina, jis nekreipia dėmesį į aplinką. Tik tai įsiklauso į žodžius ir pats kalba. Taip kad galėtų sakyti, kad tai sokratiškas filosofas. Bet kaip jau Žilvinas pastebėjo, kad kartu jis yra produktyviausias šiuo metu lietuviškų filosofinių knygų rašytojas. Jis ilgus metus dėstė ir
tyrinėjo filosofinės problemas, o pastaruoju metu kažkaip anksčiau to nesirūpino, o dabar jam padeda jaunesni kolegos to susirūpinti ir kalbėti, kad čia vertas dalykas, jis nelabai tiki, bet dalyvauja, kolaboruoja, kaip sakoma. Tai va šitą leidėjo pastangą, leidėjo ir kolegos, jinai čia labai adekvati, man atrodo, ir tas svarbu, kas dabar vyksta. Visas tas knygas ir straipsnės, kurios jis išleidžia, tos antrosios knygos, kurį irgi šiandien bus pristatoma, aš visiškai ir teksto nesu matęs, nesu atsivertęs. Vis dėlto aš grįžčiau sakyti, kad anaiptol ne kiekvienas, kuris klausėsi Algio paskaitų, jo pasisakymo seminaruose, užstalės jo kalbų, iš tų, kurie sako jam tu, ar sako jam Algi, kad jie yra iš tikrųjų skaitę jo straipsnius ir knygas, kurių jau yra susidarius ir tokį ilgoką lentyną. Bet jeigu nori pasinerti iš tikrųjų apie miskūno mąstymą ir paprastos dalykus, kuriuos jis nagrinėja, ką jis kalba ir ką jis galvoja, tai reikia ir lietuviškus tekstus skaityti, ir tuos angliškus tekstus, kurie dar neišversti, galbūt jie bus išversti, vertėtų tai padaryti. Nes tik iš jų galima spręsti apie tikrą apimtį jo mąstymo, tą gylį ir nuoseklumą. Antra vertus, tai, kas esi girdėjęs, argi kalbant, tas labai padeda, nes, kaip kita proga jau esu šito įmūgį sakęs, pradedi girdėti minties tempą kažkaip, ta prozodija pasidaro svarbi, toliau skaitydamas tas knygas girdi, kaip argis kalba. Tai tas yra svarbu, turint omeny jo tą tokią ir kalbančio filosofo, ir rašančio filosofo tą tokią mišrę prigimtį, negali pasakyti, kas yra svarbiau, ir viena ar kita yra svarbu. Tai mano pažintis su miskūno filosofija prasidėjo nuo tekstų. Aš aptikau Medmenyse 80-ais metais jo straipsnį, kuris man buvo labai svarbus, nes hermeneutiką tada gilinausi, tai buvo straipsnis apie hermeneutiką. Nežinau, ar jis man padėjo, labai mįslingas buvo. Aš ten trynės, skaičiau, kiekvieną eilutę po keletą kartų, daug kartų. Bet 90-ais metais man teko būti Amerikoje Vytos Kavolių namuose ir atvažiavo Algis, kuris panoro susipažinti ir pasiimt mane į savo namus, į Ohio savaitę. Mes kokias 7-8 valandas, kai važiavom į automobilį, bet visiškai nepastebimai praėjo, nes visą laiką kalbėjomės apie fenomenologiją, apie hermeneutiką, kitus artimus dalykus. Ir panašiai praleido ir visą savaitę atėmėse. Tai Algis išėdavo skaityti paskaitos, paliūdavo mane savo kabinete universitete, kur buvo sukrautos didžiulės tokios nespausdintų tekstų, tokios stintos, bandžiau ten susiorientuoti. O paskui grįždavo ir kelias valandas kalbėdavomės apie filosofiją ir vienas išeidavo dėstyti, aš turėjau du raštų. Na ir vakare tas pats tęsdavosi, jau žinoma, su spiglais rankose. Tai kad va, toks non-stop, kaip galima būtų pasakyti, savaitę trūko. Tai buvo pirmas mano sutiktas gyvas fenomenologas ir hermeneutikas, nes tokių žinovų fenomenologijos ir hermeneutikos, tai aš buvau sutikęs Maskvoje. Bet Vilniuje, po to, kai 63 metais mirė Vasilijus Sezonas, jų tiesiog nebuvo nei vieno. Ir dabar jau tokių žinovų šiek tiek yra. Ir fenomenologija šiek tiek yra
šneka ir rašo apie fenomenologinę filosofiją. O dėl kai kurios knygos, taip pat ir šita knyga, apie kurią dabar kalbame, kuri dabar pasirodė, jinai nėra apie fenomenologiją, bet tai yra fenomenologinė knyga, jinai fenomenologiškai parašyta. Parašyta, tai čia nėra pasakojama ar aiškinama, kaip filosofiškai, kaip fenomenologai masto, bet yra mastoma fenomenologiškai. Tai čia yra tikrasis įvadas į filosofiją, kai tu tikrai įeini, o ne tik susipažįsti ir gali paskui plėpėti tomis temomis. Žinoma, svarbu paplėpėti tom temom irgi, bet tai dar nėra įvadas, tai yra tik tai toks įspoksuojamas į tapetą, kur fenomenologija yra nufotografuota. Tai nėra fenomenologija ir nėra jokio įvado iš tikrųjų, nors atrodo, kad viską supranti, jo redukcija, čia mes žinome, kas yra redukcija. Epochė, žinoma, fenomenologijos epochė labai svarbus dalykas. Ir dar galiu paberti 20 terminų, kuriuos čia daug kas iš esančių aptarė lengvai. Tai čia buvo unikalus toks dalykas, biografiškai unikalus, kad susidūrus su Algiu galima buvo klausinėti ir perklausinėti tų pačių dalykų. Ir jis vis iš naujo juos parafrazuodavo ir kitaip pasakydavo. Tad pasakyti kitaip yra pas esminis dalykas, kuris skiria tą tokį papūginį tokį kalbėjimą, kai žinai tas temas ir kaip papūga žino. Ne? Tuo pačiu balsu jinai atsisveikino su tavim, ten viso gero, sako, o paskui trinkti vidurimis, lygiai ta pačia intonacija, kadangi jinai tą atsiminė. Vienodai gerai. Tai čia buvo didžiulis tas skirtumas. Na ir galėjau klausinėti, kas nebuvo neaišku. Neaišku buvo labai daug kas. Iš Miglos iškildavo, tai vienas, tai kitas toks profilis. Kai tam filelėje, žinote, turbūt tas ežiukas rūke. Kaip jau maždaug taip orientuojantis. O čia kalbantis minčių sekos, jos judėdavo tokiam savo trajektorijom ir vis sugrįždavo į tam tikrus sankirtos tokius taškus ir norėjosi pagauti tą minties visumą, tą patį mąstymo būdą, bet vis išslysdavo, nes niekas nesikartodavo identiškai. O visą laiką su tam tikra tokia skirtimi, kuri reikalavo vėl judėti pirmin ir likdavo tokių tarpų, neapibrėžčių, tokių nesuprantamų vietų. Todėl supratau, kad kažkaip reikia nutverti žodžius, tą šnekamąją kalbą ir tą šnekamąjį bendravimą, kažkaip jį stabilizuoti vienai per kitai. Pradėjau įrašinėti diktofonu, paskui kažkaip savaime paaiškėjo, kad reikia padaryti protokolą, užrašyti kažkaip tą popierinę. Ir buvo išspausdinta kažkada baltų lankų žurnale, o paskui mes tą patį tęsėm, nes 94 metais jis pirmą kartą atvažiavo į Lietuvą ir paskui jau reguliariai važinėdavo. Paskui dar kartą buvo pas jį atėmasi drogoje. Ir visą laiką, ne visą laiką, bet pasinaudojant to diktofono, tai taip atsirado ta knygelė visą apėpinti dabartis, kuri, manau, kad yra gal geriausias įvadas, kaip drįščiau sakyti, įvadio mąstymą. Kaip tik dėl šito savo tos kilmės ir pobūdžio, kad čia viskas yra pastanga įeiti. Gyvai bendraujant pastanga įeiti į patį fenomenologinį mąstymą, ne į fenomenologinių temų aptarinėjimą iš kažkokios tokios neaiškios žinovo pozicijos, bet mėginimas dialogizuoti, suprasti, atsidurti viduje. Manau, kad dėl šito ta knyga svarbi. Tie, kurie skaitė, matė, kad ten klausimai sugrįžta, du, tri
tris, kartais keturis kartus ir taip ir lieka, kartais nesakyti, nes vis naujas raktas prasideda, vis kažkur patenkama į kitą vietą ir paskui neišvengiamai vėl grįžtama. Tai tas perkomponavimas, kurio prireikė, kai visą tai reikėjo sudėti į knygą, kadangi aišku, kad visiškai ne viskas ten tilpo. Man buvo tokios fenomenologinės pratybos, nes aš kas kart turėdavau suvokti, kad ta tokia pokalbio eidetinė pusė, tai kas ten yra eidos, jinai skiriasi nuo tos realios šnekos eigos, kuri kiekvieną kartą vis kitaip realizuojasi, o eidetika jinai yra eidetika, jinai yra identiška savo pačiai. Tai, todėl vyksmas, kreipimasis į kitą ir vyksmas. Ir dabar kalbant jau apie šitą knygą, tuo pačiu atžvilgiu, tuo pačiu požiūriu, čia irgi yra vyksmas, nes yra. Nes yra nusekliai, žingsnis po žingsnio yra apmąstoma fenomenologijos turinys ir vakarų filosofinės tradicijos pagrindai. Ir akis Mickūnas, kaip jis pats mėgsta sakyti, jisai stumia mintį iki galo, tai yra nuosekliai ir žingsnis po žingsnio vis juda pirmin ir viena po kito atveria vis gilesnius tos klodus ir galiausiai prieina to, ką jis vadina kosminė sąmonė ar kosminiu sąmoningumu ar kosmosu suvokimu. Pasakyti, kokius būtent žodžius reikia pasirinkti, nėra tik lengva, nes čia yra ne tik tai gramatinė problema subjektų ir indikato, bet ir dar gilesnė esminė. Ar tai reiškia, kad kosminė sąmonė yra kosmoso sąmonė? Ar tai yra kosmoso suvokimas, žmogiškas ar koks kitoks? Neįmanoma vienareikšmiškai į šitą dalyką atsakyti. Ar jis nėra joks panteistas, kuris manytų, kad kosmosas galvoja apie save, ar koks hegelininkas, kuris irgi galėtų apie tai galvoti. Bet antra vertus, fenomenologija labai susaisto dalykų profilius ir atitinkamus suvokimo būdus, taip kad neįmanoma jų niekada galutinai atskirti, tai yra fenomenai. Pati fenomenologijos esmė yra tokia. Tai vadinasi, kosmosas pasirodo kaip pats tolimiausias toks pagrindas, kurio viskas remiasi taip žingsnį po žingsnio, pirmin kosmoso suvokimas. Ir paskutinioje pastraipoje Jurgis rašo, kad visą tai nieko neprideda, aš pacituosiu, nieko neprideda prie gyvenamosios duoties, nebent tik dimensijos, kurios yra visų įvykių ir patirčių sąlygos. Nieko savo nieko neprideda. Todėl, kad prideda tiek, kad viską keičia, todėl, kad į ką be pažvelgtum ir ką be suvoktum, viskas matosi kitaip tada, kai šitas dalykas yra suvoktas. Tai yra filosofinė dimensija, čia ir atsidūrimas joje, jos viduje. Man atrodo, kad šita knyga apima ir
vainikuoja visą jo mąstymą, viską, ką jis kalbėjo, rašė anksčiau. Bet žinoma, kad mąstymas čia negali sustoti, negali baigtis ir lieka tokių begalinių variacijų galimybę tiek pačiam autoriui, tiek ir skaitytojui. Ir skaitydamas šitą knygą jau sugalvojau paprašyti, kad šiemet Baltų lankų akademinių studijų savaitėje Algis pakalbėtų apie pėdsaką. Intencija ir pėdsakas. Pasiūliau jau tokią temą, nu, kol kas jis neprižadėjo, sako, tu parašyk, o aš perskaitysiu. Bet apie raštą ir skaitymą, čia buvau pasakęs nemažai, ne? Algis niekad neskaito. Tai žodžiu, čia pažadas toks klastingas, vadinasi. Tai, tikrai jis neperskaitys, ką aš būsiu parašęs, jis neskaito tai, ką jis pats parašė. Tai vadinasi, lieka galimybė kelti klausimus iš naujo ir visą laiką, kiek kitaip į juos atsakyti. Vadinasi, tokia evoliucionali energija, kuri verčia vis sugrįžti prie dalykų, kelti klausimus ir visą laiką mėginti juos atsakyti. Tai ta filosofinė energija, filosofinis erosas, kuris visą tai skatina. Ir todėl galima vis iš naujo atsistoti prieš auditoriją ir kalbėti dalykus, ir tai nėra kartojimas to paties, bet yra subtilus variavimas. Tai ir kiekvienas iš jų yra nepakankamas. Tai kaip pernai Dailės akademijoje Algis skaitė paskaitas, anksčiau niekad nebuvau girdėjęs, kad jis apie tokius dalykus kalbėtų, apie medijų meną. Ir buvo labai nuostabu matyti, kaip toj pačioj lentoj išdėliotos tos pačios figūros, o paskui sužaidžiama visiškai nauja partija, nematyta. Nu, kaip sakoma, meistro darbas. Tai kad mąstymas yra toks veiksmas ir jis nesibaigia, ar būtų kalbama, ar būtų rašoma. Gal tada dar prieš perėmint prie antros monografijos autorių duosim porą vardų. Tai nelabai ilgai. Net nenori kalbėti, tai privertė ir mane. Labas rytas, labai dėkui garbę. Ypač dėkuoju daktarui Žilvinui Švigariui už tiek nuopelnų. Jisai neleidžia man numirti. Labai norėčiau, bet sako, nėra laiko, reikia toliau rašyti. Tai ir stenu, kaip begaliu. Ne, tai va, ir Arūnėlė, tavo dėkui, tai jau mes nesenai kosmose gyvename kartu. Ir dėkuoju mano jaunimui čia susirinkusiam ir kolegoms. Tai ta kosminė sąmonė, kas čia atsitiko. Mane užpuolė vienas kolega universitete, mano, sako, kam to reikia rašyti apie kosminę sąmonę, sako, Hegelis jau parašė. Tai buvo Hegelis kalbėjo apie dvasę, o ne apie sąmonę. Labai nesąmoningai. Tai va. Kodėl tas iškylo klausimas? Labai seniai man tas klausimas iškylo, kai studijavau Freiburge pas tokį Eugen Fink, labai svarbus žmogus. Tai jis mums visuomet užduodavo tokį uždavinį ir pajokaudamas. Sako, jeigu mes žinotume visus daiktus savybės, jeigu mes apskaičiuotume visų daiktų judesius, jeigu mes turėtume visas sąvokas apie visus daiktus, jeigu mes net suprastume pačią būtį, ir jeigu mes būtume būtis, mes nei milimetro nebūtume arčiau supratę kosmosą. Yra didžiulis skirtumas tarp daiktų, tarp įvykių ir taip toliau,
ir kosmoso. Tai mano uždavinys nuo tada sakau, nu, jeigu teks kada nors prieiti prie tos temos, mėginsiu, bet vis žinot, visokios pareigos nukstume tolin, tolin, kaip čia užvakar toks pralatas, sako, Aldi, va čia knyga, pasižadėk Dievui, sako, va, reiškia, aš čia pažadu dabar turiu, nebespėsiu dar vieno išpildyti. Tai va, tai ką, kame reikalas? Čia yra, matot, ir astronomijos klausimai, ir visa kita, bet aš kiekvieną penktadienį kalbuosiu su mokslininkais, astronomais, fizikais, ir visgi stumėjimas iki galo, ir jie neturi atsakymą. Ir jūs klausyt, nu sako, prasidėjo kosmosas. Nu ir kas? Ir nuo tada kosmosas vystėsi. Iki dabar ir vystosi toliau. Plot reikia, žmogus išmintingas, bet tada paklausi, ar yra kas nors daugiau negu kosmosas? Nėra. Tai kaip nėra? Tai kokiame laike kosmosas vystosi? Ups. Čia atrodo, kitas laikas pasirodo, kitas klausimas. Tai va, šitas veikaliukas, man buvo būtinas vien dėl to, ar dėl kelių dalykų, nes reikėjo pereiti per visą filosofijos ugnį, per visus klausimus, ontologinius, metafizinius, astronominius, nes laikas, erdvė ir judesis visose teorijose, visose teologijose yra a priori, reiškia yra duotas kaip sąlyga viso mąstymo. Apie ką mąstysi, kaip mąstysi, kada mąstysi, visuomet įvesi laiką. Tai tada buvo toksai klausimas, Platonas klausė, nu kur yra kosmosas. Ir paskui Kantas mūsų bičiulis, kaip tai, Prūsas irgi sako, nu, bet kokia mąstymo sistema, bet kokie teiginiai, yra a priori prileidę laiko ir erdvės ir judesio patirtį. Neišvengiamai. Tai tada visai tą a priori idėjo, čia sąmonė, viduinė sąmonė. Ne. Tai tada iškyla kosmos, tai nejaugi kosmosas yra tik mūsų viduinė sąmonė. Mes tokie viščiukai. Nusitvėję šitos planetos laikomės, skriejam į dausas visas ir dabar mes esam viso kosmoso apimtis. Nu tai sakau, čia truputį neužtenka. Ir ypač neužtenka todėl, kad matot, metodologiškai kalbant, mes galim viską tyrinėti. Mes galim siūsti ekspedicijas į Marsą, dabar į dausas kitas, ane, jau ieškom planetų, kuriuose randasi inteligentiškų gyvūnų. Kodėl siunčiam, nes čia negalim inteligentiškų gyvūnų, čia ieškos kitur, ar ne? Kosmoso kelionės, ar ne? Nu, žinot, tą įvaizdį kelionės apartinės kosmoso, kaip tie filmai ir taip toliau, tai visi, kurios sutinkam kalbą angliškai. Kosminė kalba yra angliškai. Gerai, tai aš šiek tiek tą kalbą moku, tai jau galiu ten aukti. Tai metodologinis klausimas yra to. Jeigu visi įvykiai, visi daiktai yra sąlygoti laiko, erdvės ir judesio patirtimi, tai reiškia, negali ieškoti laiko, erdvės ir judesio kur nors. Nu dabar surasim. Siūsime ekspediciją į Aliaską ir ten surasim laiką. Nu tenai paso su technologija nuja. Randa daugiau ledo, bet laiko neranda. Vienas žodžiu, jau yra duotas laikas. Nu keliausim tenai tada. Tai reiškia, jau turi kur laiką, kad supranti laiko. Tai va. Tai metodologinis klausimas tada yra toks. Mes sakom, kad mes gyvenam
laikė, erdvėje mes judam. Tai kaip mums tą suprast, neišlypus iš savo laiko erdvės ir judesių. Mes negalime padaryti tas dimensijas objektais arba subjektais. Mes juose gyvename. Tai tada klausimas iškyla, tai kaip mums tada mąstyti apie tas kosminės dimensijas, laiką, erdvę, kosminę ir judesį, neišlypus. Mes neturim privilegijos, sakome. Nu dabar, kaip Aristotelis klausė, kada prieisim erdvės galą, iškyšimo ranką, kas tam bus? Neišeina. Tai dabar reikia nutarti, kaip mąstyti gyvenime, tiesiog apie gyvenimą, kaip mąstyti apie, kabutėse, erdvę ir laiką ir judesį, neišėjus iš jų. Tai va tas uždavinys, tada reikia pasikliauti sąmoningumu ir tada reikia, kaip sakant, užpulti labai drąsiai visas teorijas. Kaip Arūnas sako, aš stumiu kiekvieną tezę iki sienos, tada prastumiu pro sieną ir randu ką nors daugiau. Ne? Nes joks empirizmas, jokia matematika, ir aš šiek tiek apie tą žinau, nes aš esu inžinierius taip pat. Nu, aš kada įsidirbdavau už pragyvenimą, buvau inžinierius, paskui nebereikėjo, patapau akademiku. Tada galėčiau. Gerai, tai tada reikalas ir toks. Matematika. Nu, mano mokslininkai sako, mes išaiškinam visko matematiškai, pameruojam. Tai kaip dabar sujungti matematiką, kuri neturi nei laiko, nei erdvės, nei nejuda, su tokia dinamika mūsų pasaulyje. Kai sako, aš pomeravau jau po laiko. Vaikas, ūkininkas sako, vaikelė išvarėk aveles, yra 21 ir gražiai pusės vakare. Tai jis gražina. Tai sako, kiek gražinai? Sako, 20. Tai kodėl ne 20? Man sako, kitą lakštį, aš negalėjau suskaičiuoti. Tai va, toks judrumas pasaulio, ta dinamika. Ir todėl dabar tas suvokimas, kuriuo mes gyvenam tiesiog, patampa ne nuoroda į pasaulį, lyg ar būtų daiktas, bet patampa pėdsakas. Mes per savo sąmonę sekam kosminius judesius, sekam kosminės dimensijas. Ir mes tame sekime nenurodom į savo sąmonę, į savo sąmoningumą, bet per tuos pėdsakus, nu, kai mastai apie laiką, tai patampa pėdsakas kosminės gelmės. Tai šiuo atveju nebekalbama apie praeitį, dabartį ir ateitį, bet kalbama apie gelmę. Pavyzdžiui, mano astronomai, kurie jūs sako, kad dabar laukiam iš ateities duomenų per mūsų technologiją ir tada sužinosim, kas įvyko praeityje. Dar laukiam iš ateities. Praeities. Įsivaizduokit, kokia čia sąmonė, kokios dimensijos ateities, nu, 5 milijardų pasirodys kas nors ir tada sužinosim, kas buvo prieš 3 milijardus. Čia nebėra krypties laiko. Mes turim ateitį, priverčiusiai per praeitį, sakom, nu, praeitėje tai buvo, dabar to ir ieškom, dabar ateityje, kad buvo praeityje, jau yra visai kitokia sąmonė. Nėra seka, nėra viens po kito. Ne. Tai mūsų sąmonė, vienu žodžiu, kuri nu, nori suprasti kosmosą, nebeturi tokio laikinumo, kaip buvo sėkmės nuo dabar iki ateities arba nuo dabar iki praeitį. Jau mes turim tas
verčiančias dinamiškas dimensijas. Ir mes mąstom kosmiškai, ne? Ir tada tos kontradikcijos dingsta, net nesakai. Negi mes nusiųsime ekspediciją gal prieš 13,5 milijardų metų ir tada sakysime, a, dabar stoviu empiriškai ir matau, bum, pirmasis orgazmas, atleiskite. Big bang. Nes jie sako, tai indai tai jau senai, sakė, va, čia buvo Shiva, big bang. Jisai falinis simbolis buvo, sakė. Ir sprogo ir senai, kandori, kosmosas plėtėsi ir plėtėsi. Tai todėl negalima sakyti vieno dalyko čia, aš jau, ne, vieno dalyko. Negalima sakyti, kad kosmosas prasidėjo. Nes pradžia ir po turi turėti prieš, kad daugiau laiko negali sakyti, turi, kaip turėčiau pradžią. Taip pat ir erdvė. Tai tas pradžia ir pabaiga reiškia, paskutinis žodis, tai kosmosas visuomet kūrėsi. Be jokios krypties, turi gelmes verčiasi, galaktikos verčiasi vieną per kitą, nesiplečia. Dabar aš turiu tik štai 5 milijardų laikotarpį palaukti, kada galaktika Andromeda susidurs su mūsų galaktika. Ne? Tai bus spektaklis. Aš sakau, žinai, nereikės va tokių fotoaparatų ir fotografuosiu. Tai va, dėkui už kartą. Tai dabar perėsime prie antrosios monografijos, istorija kalba suvokimas ir kaip tik įeina ir... Pagalavęs. Pagalavęs. Laiko nėra pagalavęs. Jau buvai pakeliai, kad žmogai gerbėtą. Jau pasakyti žodžiu. Pirmiausia, leiskite pristatyti mūsų renginio vedėją, jis pats neprisistatė, tai Šilvinas Svigeris, Arūnas ir vardą minėjo, Mickūnas, Algis paminėjo vardą ir pavardę, bet Šilvinas Svigeris iš tikrųjų labai daug prisidėjęs prie Algio idėjų sklaidos, aišku, Arūnas irgi prisidėjęs, aš turiu minėjo knygą dialogų, knygą, ir jis pats minėjo. Bet Šilvinas netgi fiziškai įgalina Algio buvimą čia, aš turėjau vieni jo sponsoriavimą. Tai iš tikrųjų ačiū Šilvinui ir ačiū šitą renginį ir ačiū šitas knygas, nes jų apie jų sudarytojas yra Šilvinas. Tai dabar aš turėčiau pašnekėti apie knygą Istorija kalba suvokimas. Prieš tai leiskite prisiminti vieną anekdotą, kurį aš perskaičiau, kai kažkada prieš 10 metų ruošiausi paskaitoms, istorijos filosofijos paskaitoms ir perskaičiau Hiršenbergerio knygoje, dvitomyje, filosofijos istorija, taip vadinasi ta knyga. Žodžiu, anekdotas skamba taip, po ilgų metų, po ilgų dešimtmečių trūkusių tyrinėjimų mokslininkai nustatė, kad Odisėją ir Iliadą parašė ne Homeras, bet kitas žmogus vardu Homeras. Tai čia apie tai, kuo užsiima istorikai, kuo užsiima filologai ir kuo užsiima filosofai. Tai beje, prieš šitą pristatymą aš gavau failą ir tame faile nebuvo pavadinimo. Keturi, tiesą sakant, buvo atskiri failai ir aš nelabai supratau, ką aš skaitau. Aš tik supratau, kad Mickūno tekstą skaitau ir tik dabar aš pamačiau, atpažinau tą tekstą ir aš pasirodo skaičiau knygą Istorija kalba suvokimas. Tai apie ją ir norėjau šiek tiek pašnekėti, bet kaip ir Arūnas, aš vis tik šnekėsiu ne apie, gal ne tiek apie šią knygą, kiek apskritai apie Mickūno vaidmenį. Beje,
mitskumo indėlį į filosofiją ir mitskumo filosofijos bruožus tam tikrus, kiek aš čia suspėsiu per 5 ar 7 minutės, dar turim palikti laiko ir dar pasisakyti. Tai beje, žodžiu, dar kartą noriu pasakyti, kad turim dėkingi žinių už tai, kad galim čia turėti dialogą su ne tik tai jo išspausintas knygas, bet už tai, kad galim kipti į skvernus ir galim klausinėti ir turėti nuolatinį gyvą sakratišką dialogą su juo. Tai išnaudokim šitą progą. O kalbant apie Mickūną ir konkrečiai šią knygą, tai Algiui būdingas, sakyčiau, stabilus filosofavimas, nesivaikant nuodų, nesivaikant dekonstrukcijos, simuliakrizmo ir panašių madų, jis tiesiog stabiliai plėtoja savo liniją filosofinę, kuri neišvengiamai yra kritinė, neišvengiamai pasižymė į kritinę nuostabą, nuostata tiek šiuolaikinės kultūros, įskaitant technologijas, įskaitant įvairius kitus dalykus, tiek istorinės sąmonės, tiek madingų filosofų atžvilgių. Taip pat Algiui būdinga tai, kad jis, tai yra jo mąstymui, jo mąstymas pasižymė tam tikrą pusiausvyrą tarp, sakyčiau, globalaus mąstymo ir lokalios Lietuvos perspektyvos. Tai aš manau, kad jis bet kur, bet kuriam pasaulio taške, bet kuriam pasaulio universitete puikiai susišneka su aukščiausios prabos filosofais ir fenomenologais. Taip pat jam būdinga tai, kad jis nuolat palaiko ryšį su Lietuva, nuolat čia šmeikščia, nuolat čia skaito paskaitas ir, na, kas kaip būtų, ta Lietuvos filosofijos padangė apie Algio Mickūną, be jo gyvo filosofavimo, be jo žūstavės kalbų, kaip čia paminėjo Arūnas, čia gali prisiminti Platono plotą, ne, tai jis elgėsi visiškai panašiai, kaip Sokratas Platono plotoje. Taip pat jam būdingas komparatyvistinis aspektas, jis pasitelkia įvairiausias intelektualines ir jūsines patirtis iš tolimiausių kraštų, kurių jis yra matęs tikrai labai daug. Ir, na, Arūnas čia šnekėjo, kad jam būdingas fenomenologinis, kaip čia pasakyti, metodas, ne metodas, fenomenologinis gyvenimo būdas, sakyčiau, ir rašymo maniera fenomenologinė. Ir iš tikrųjų jo veikalos, ir skaitant ir šituos, mes beveik nepamatysim citatų, tiesa bus, čia sutiksim autorius, ne vieną, bet, na, tiesiog jis filosofuoja ir plėtoja tą fenomenologiją, dar kartą aš čia pratęsiu Arūno mintį. Ir kas dar man krenta į akis, jis puikiausiai valdės tą fenomenologinį aprašymą. Ir aš galėčiau čia palyginti nebent su Romanu Ingardenu. Huserlis nebuvo pasiekęs tokio virtuoziškumo, jis tik tai tokias gairias davė tam fenomenologiniam aprašymui, kas iš to galėtų būti. O štai Algiui iš tikrųjų tas būdingas įvairiausias savo asmeninės patirtis pasitelkia ir jas pateikia kaip savo fenomenologijos tam tikras pusės. Taip pat, kas čia taip pat buvo paminėta, Arūno, jam būdingas gyvas filosofavimas, sokratinė laikysena, humoro jausmas, to mes esam čia liudininkai, anekdotai, ironija, visa tai susipina jo tuose filosofinėse, fenomenologinėse pasakojimuose ir jos daro tikrai išskirtinius ir nepraleiskim progų, na, apsilankyti jo paskaitos ir kuriomis dar tikiuosi Algis pradžiugins mus. Na, čia
čia pat galėčiau taip pat paminėti, kad jis išskirtinės paskaitininkas, kad banalūs dalykai nuskamba visiškai nebanaliai. Čia galima prisiminti Haidegerio šnekalus, kuriuos jis laikė egzistencialais vis tik. Ir nepaprastai artimas ryšys su studentais. Na, kasgi, parodykit man kitą dėstytoją, kuris su studentais, kuris studentus kviestų į kavinę, su jais sėdėtų ir filosofuotų kaip lygos su lygiais. Aš bent jau nežinau Lietuvoje tokio kito. Na ir tam tikros būdo savybės Almį irgi daro išskirtiniu, kaip iš čia vienoje laidoje minėjus nemoka pykti, ar ne? Ir niekad nejaučia jokio pykčio, jokio nuoskaudų, nei kolegų, nei priešų kabutėse, jeigu tokios ir tai yra atžvilgių. Tai visa tai leidžia manyti, leidžia laikyti, kad mes gyvename Algio Mickūno laikais, kai kalbame apie filosofiją. Manau, kad po 100 metų būtent taip bus apibūdinama Lietuvos filosofija. Mes gyvename ten tie ir tie žmonės filosofavo Algio Mickūno laikais. Tai dar kartą atsiprašau, čia tai mano avarija nedidelį įvyko, tai pavėlavau, bet tikrai laiko nedaug, tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad pristatoma knyga, kosminė sąmonė, galiu patvirtinti, yra geriausia Algio Mickūno knyga, tai yra jo viso gyvenimo darbas, tai yra apie ją mes daug girdėjome ir jau daug tarsi jau mitų susikūrė, kad vat Algis vis rašo kosminę sąmonę ir niekaip negali juos užbaigti ir štai pagaliau jinai pas mus pasirodo, ne bet kur, Lietuvoje ir lietuviškai. Aš manau, yra iš tikrųjų didelis ir džiugus įvykis. Kitas dalykas, ką aš norėjau pasakyti, kad šitoje knygoje Algis pasiekė, nu, tokį, nežinau, kaip pavadinti, budistinio nušvietimo laipsnį, bet čia kalbant fenomenologiniais terminais, jis kalba skaidriai. Aš skaitydamas rankraštį, nu, tiesiog negalėjau atsižavėti, tarp kitko, nes skaičiau du variantus, pirmą ir antrą, kur po mano pastabų irgi dar buvo tenai teisum, atsižvelgiama, ir daugiau ten buvo žmonių, kurie komentarius kažkokius darė, tai mačiau, kaip tas tekstas, kaip sakant, skaidrėjo. Tai va tas skaidrumas, tokios filosofinės minties ir įžvalgos, tai ką fenomenologai vadina eidetinius įžvalgos praktikavimą, šitoje knygoje tikriausiai na, pasiekė savo tokią aukščiausią lygį, jeigu galėtumėm kalbėti apie Algio Mickūno knygą. Bet be abejo, jinai yra sudėtinga, nes problema, kurios čia keliamos, yra iš tikrųjų, na, taip sakant, pasaulinėme fenomenologų diskusijose jos vienai per kitaip tos problemos sprendžiamos. Tai yra pasaulio, kosmo problema, kuri susijusi dar su Kanto iškeltomis antinomijomis. Ir Algis tęsia savo mokytojo Eugeno Finko pradėtą tokį diskusiją su fenomenologija iš vidaus, kaip čia galima būtų pasakyti, iš vidaus, todėl kad kvestionuojama fenomenologija, bet kartu jie remiamas. Tai va šitoje knygoje yra tas toks dvilypumas arba tas ėjimas dviem kryptim. Einama nuo fenomenologijos, einama prie klausimų, kurie tarsi suponuojami pačioje fenomenologijoje ir fenomenologijos metodologijoje. Ar yra ribos apskritai fenomenologijos, ar galima aprašyti visą kaip fenomenus, ar vis dėlto yra kažkas, kas suponuojama kaip sąlygos, ir čia iškyla tas pasaulio kaip visumos, kaip tam tikros peržengiančios galbūt fenomenalų ir fenomenų duoti problema. Taigi, šitą knygą iš tikrųjų rekomenduoju, priminsiu, kad Kaune mes pristatydami šitą knygą turėsim daug daugiau diskusijų. Algis rytoj skaito įvadinės paskaitas ir tos paskaitos tęsis pirmadienį, antradienį, trečiadienį. Vėliau mes turėsim tokį atvirą seminarą, kuriame skaitysime jau su studentais ir diskutuosim patį tekstą, tai kviečiu, kas būsite Kaune ar galvojate, ar esate iš Kauno tikrai. Galite apsilankyti šitose paskaituose ir seminaruose. Antroji knyga, jinai gal kiek kitokio pobūdžio, istorija, supratimas, čia Algis
iš tikrųjų pateikia labiau toks, gal pasirodo kaip toks žinovas, sakysim, hermeneutikos, marksizmo, istorinės problematikos, bet be abejo irgi fenomenologinė tokia istorijos samprata, kuri kertasi, sakysim, su tokia istoristinė istorijos koncepcija ir bando parodyti, kaip istorija vis dėlto atsiremia į kažkokias alaikiškas, nelaikiškas struktūras, transcendentalines, bet pačios istorinės sąmonės sąlygas bandoma užklausti. Tai aš tikriausiai to ir laikui dar kartą pakviesiu tikrai skaityti pačias knygas, kurios ypač kosminės sąmonės, sakyčiau, iš tikrųjų yra aukščiausios pravos filosofinis kūrinys, kuris na, aš tokio nesu skaitęs net ir jokiomis kitomis kalbomis, tai kažko panašaus. Tai manau, tai yra labai originalus išvalgomis asmeninės ir mąstymės giliais pagrįstas darbas. Tai visiems rekomenduoju. Ačiū. Ačiū. Mūsų laikas, aš tikrai jau pasibaigė. Mums skirtas laikas išsekė, bet mes dar galime